Švenčiausios Trejybės iškelme primena mums vieną pagrindinių tikėjimo tiesų, kuris skelbia, kad tikime vieną Dievą trijose asmenyse. Šią tikėjimo formuluotę žinome mintinai, arba bent jau esame ją girdėję, bet ar savo kasdienybėje sąmoningai ją išpažįstame. Ši tiesa yra įsimenama kaip trys viename, bet kas tie trys ir kokią vienybę jie sudaro. Tikrai čia nekalbame apie kokią nors birę substanciją, kurią ištirpdžius vandenyje gauname skanų gėrimą. Vienas Dievas, trys asmenys. Tokia yra šios iškilmės pagrindinė mintis. Mes, krikščionys, netikime į tris dievus, tikime į vieną Dievą, Tėvą, Sūnų, Šventąją Dvasią. Tikėjimas švenčiausiaja trejybė nėra teorija, formuluotės ar skambios frazės. Tai gyvenimo laikysena ir patirtis. Tikėjimo ir jo praktikos dėka atpažįstame Tėvą kaip visako kūrėją, kuris kuria pasaulį ir teikia kiekvienam kūriniui gyvybę. Tai paliūdė ir šios dienos pirmasis Dievo žodžio skaitinys iš pakartoto įstatymo knygos, kuriame Mozė primena išrinktąjai tautai didžius dangaus Tėvo darbus, nuo pasaulio sukūrimo iki įvedimo į pažadėtąją žemę. Tai didingi Dievo Tėvo darbai, kuriuose be abejonės dalyvauja ir Dievas Sūnus, ir Dievas Šventoji Dvasia. Tikėjimo dinamikoje atpažįstame Dievo Sūnų kaip atpirkėją, kuris atperka žmoniją, atkurdamas pirmapradį žmogaus teisumą, kurį Adomas prarado per nuodėmę. Jėzus Kristus, priimdamas žmogiškąją prigimtį ir tuo pačiu metu likdamas Dievu, atskleidė mylinti Dievo veidą. Atiduodamas gyvybę ant kryžiaus už kiekvieną iš mūsų, atvėrė mums kelią į amžiną į gyvenimą. Tai antrojo švenčiausiosios trejybės asmens darbas, kuriame dalyvavo ir Dievas Tėvas, ir Dievas Šventoji Dvasia. Trečiąjį trejybės asmenį, Šventąją Dvasią, atpažįstame kaip pašventintoje ir sudabartintoje. Ji gaivina mus savo įkvėpimais, bei veda per gyvenimą, primindama Jėzaus Kristaus nuveiktus darbus, bei įgalina panašėti į mūsų atpirkėją. Antrojo šios dienos Dievo žodžio skaitinio iš Šventojo Apaštalo Pauliaus laiško romiečiams kontekste būtent jį primena, kad esame mylimi Dievo vaikai, apdovanoti amžinuoju gyvenimu. Šioje Dievo šventosios dvasios veikloje dalyvauja ir Dievas Tėvas, ir Dievas Sūnus. Visa švenčiausiosios trejybės veikla kyla iš besąlyginės Dievo meilės žmogui. Nuo pat jo sukūrimo iki atpirkimo Dievas lydi, dalyvauja ir padeda kiekvienam iš mūsų jį pažinti bei kurti santykį su juo. Visas savo maldas pradedame ir užbaigiame švenčiausios trejybės vardu, kryžiaus ženklu, vardan Dievo Tėvo ir Sūnaus ir Šventosios Dvasios. Tuo būdu patvirtiname ir bent jau lūpomis išpažįstame, kokį Dievą tikime, skirtingą savo veikloje, bet tą patį savo prigimtyje. Visa bažnyčios veikla yra paremta tikėjimu į vieną triasmenį Dievą. Būtent tokį paliepimą šios dienos evangelijoje gauna apaštalai. Eikite ir padarykite mano mokiniais visų tautų žmonės, krikštydami juos vardan Tėvo ir Sūnaus ir Šventosios Dvasios, mokydami laikytis viso, ką tik esu jums įsakęs. Tad ir mes, mieli Kristaus sekėjai, eikime į visą pasaulį ir liudykime apie Dievą, Tėvą kūrėją, Sūnų atpirkėją, Dvasią pašventintoją. Amen.